Kartą turėjau malonumą būti pas savo vaikystės draugo namuose, svečiausi pas jį ne Lietuvoje, jisai gyvena ne Lietuvoje ir po pokalbio kavinėje jisai man pasakė. Sako, žinai, Povilai, dabar po pasikalbėjom ir aš supratau, kad aš pamiršau savo kodėl. Pamiršau, kodėl aš atvažiavau į šitą šalį, kurioje man dabar patogu, gera, faina gyventi. Ir tada jisai paklausė, sako, va dabar, kai yra daug ir praėjo tiek laiko, ar dar ne per vėlų pradėti gyventi savo kodėl. Aš jam iškart pasakiau, kad ne per vėlų ir tikrai ne per vėlų. Ir tu pasakysiu kodėl. Sveiki gyvi, mano vardas Povilas Petrauskas ir pastaruosius keletą metų gyvenu pagal savo atrastąjį kodėl. Pagal savo misiją, tai yra įkvėpti asmenybės, siekti savo tikrųjų gyvenimo svajonių. Ne tų išgalvotų, ne tų populiarių, ne tų madingų, bet tos, kurios yra atrastos ir su jomis susigyventi. Aš pats ieškojau savo kodėl keletą metų per visokias knygas, per seminarus, per metodikas, atradau, įsigryninau, dabar žinau, ką tai reiškia gyventi pagal savo kodėl ir būtent dėl to, kurį laiką dalinuosi su kitais, kaip atrasti savo gyvenimo kodėl, savo svarbiausią kodėl. Būtent dėl to aš jūs kviečiu į susitikimą, vakarinį susitikimą, kuriame jūs turėsite progos ir galimybės ir laiko pabūti, priartėti prie arčiau to, kas yra jūsų gyvenimo kodėl. Seminaras labai paprastai ir vadinasi, mano pats svarbiausias atsakymas, mano didysis, kodėl aš darau tai, ką darau. Registracija ir visa informacija, kas bus susitikime, yra žemiau. Man bus malonu su jumis susitikti, patlauksiu nurodytų metu, galėsit, atvykit, bus faina ir naudinga. Sėkmės ir iki.